Sakė, pasaulis išgelbėtas, tik kažkodėl oras tapo sintetinis maistas iš spausdintuvo ir žemė tik QR kodas ant ekrano. Jie sakė, mes saugom planetą, bet už tvoros stovi 10 naujų fabrikų. Sakė, būk žalias, bet su telefonu rankoj, kurio baterijoje vaiko prakaitas iš kito žemyno. Mokyklose moko tylėti, ekranuose kaip gyvent pagal šabloną. Ir kas klausė, kodėl tas žymimas kaip klaida, kaip failas su per daug savarankiškų minčių. Tyla po progreso, kai viskas kalba, bet niekas nesako tiesos. Tyla po progreso, kai žmogus pavargo būti žmogum. Jie kuria dirbtinį protą, nes tikras protas jau nepatogus. Emocijos nestabilios, o sąžinė per mažai produktyvi. Monetas nebe iš metalo, o iš domenų. Laimė, ne jausmas, o algoritmas. Net karai dabar turi atsakomybės politiką, kur kiekviena auka optimizuotas nuostolis. Tyla po progreso, kai viskas šviečia, bet niekas nespindi. Tyla po progreso, kai balsas pasidaro pavojingesnis už ginklą. Jie sako, mes jungiam pasaulį, bet kiekvienas Wi-Fi signalas skiria dar vieną sielą. Jie sako, mes laisvi, bet laisvė dabar turi slaptą žodį ir mėnesinį mokestį. Ir kai viskas sugedo tyliai, jie pasakė, tai buvo planuota, bet po visais ekranais, po visais tinklais, žmogus vis dar laiko rankose žemės grumstą. Ir prisimena, kas yra tikra.